kas čia per suvažiavimas? Organizacijų fakulteto inžinierių mechanikų susitikimas po 44 metų. A tie gyvena jie? Mūsų niekas neįveikė. A mergaitės, iš kur jų ten nebuvogi? Iš kur čia gavo? Pakeliui. Tai čia organizatorius turbūt, ar ne? Porą žodžių prašom čianais Lietuvos televizijai. Kaip jums sakė, tris naktis? Labai džiaugiuosi, matydamas tokį būrį, mechanizatorių. Ir jo labiau čia ne visas būrys. Žemaitijoje, ypač dar Žemaitijoje. Tai čia pirmą kartą? Taip. Visą laiką ten kažkur? Labai šaunu. Aišku. Tai dar laukiam kažko? Bet Antanas labai šauniai padarė, kai jis be jokių didelių įsikalinėjimų, be jokių atsikalbinėjimų. Po keturių metų ėmė ir padarė. Ėmė ir padarė, jo. Ir padarė, kaip reikia. Būtų anksčiau, jeigu ne pandemija. Jeigu ne pandemija, mes kaip buvom planavę 20 metų. Jau po gerų Lietuvai dabar nebūtų. Grafs paskutėjimis pabėga mūsų liodveks prieš pat antrąjį pasaulyje karą. Biškėlį buvo pardavęs mešką ir pasiėmis kelius tos pinigėlis. Iš principų mėrė uns Austrijų garos skordį. Ir tai visi pastato perėjį Žemaitės nacionalinį parką priklausomybė. Buvo atvažiavę čia, jau Lietuva atgaus nepriklausomybį kažkokiai paveldytoje, nu, grafų kažkokiai giminaitė, bet tai nesužavėjo, nu, tai pasata, nesuvietlaikiniai buvo trupnė nugyventi ir anei ledo naudotis nacionaliniam parkui. Man atrodo, kad gana sėkmyga nei panaudoti, nes čia ir va, arklidė kaukių muziejus vienintelis Lietuvai, kurie pasaulyje daugiau tu nerasi. Ten, kur buvo, ten buvo dvaras Vems, ano pusė kelią, akmeninis pasas yra jauja bovus. Mm-hmm. Ir šalia Tinkauts, toks gelsus pasas, ten aš darbu amatų centri ir bovis daržoj rusys. O pat dvaro pastatas? O pat dvaro pastas yra. Miške. Ši bazė yra buvusi Sovietų Sąjungos požeminė raketinė bazė, o jeigu tiksliau, šachtinis raketų paleidimo kompleksas Dvina. Bazė pradėjo statyti 1960 metais, statybos vyko daugiau kaip 2 metus, o pirmasis budėjimas vyko 1962 gruodžio 31 dieną,
likus kelioms valandoms iki naujųjų metų. Aš čia nebuvo paleista. O 1978 metais iš čia kareiviai pasitraukė, išsivežė raketas ir raketinį kurą, viską kitką paliko. Tai 14 metų vietiniai gyventojai dieną naktį iš čia nešė metalą, laidus, visą įrangą. Mes dabar jokaujam, kad būtent taip ir pasistatė Plungę. O 1993 metais ši teritorija atiteko Žemaitijos nacionaliniam parkui. 2012 metais muziejus buvo renovuotas. Būtent tokį jis ir pamatysit. Ekskursija užtruks apie 1 valandą. Noriu perspėti, kad saugotumėt galvas. Dauguma durų yra žemos, taip pat žiūrėkit po kojom. Kai kur yra aukštesni slenksčiai. Ir nepasimeskit, ten ryšio nėra, paskambint galimybės nebus. Atsakymas paleisti raketas. Būtent šioje patalpoje į valdymo pultą būtų įstatytas specialus paleidimo raktas. Tas raktas yra ten gale pažymėtas 13 numeriu. O dabar šioje patalpoje mes pristatome šaltojo karo istoriją. Dyvų vargšai atsisėdė, ne? Stovėjo kūro ir kupolo valdymo įranga. Dabar mes čia pristatome ginkluotę vyravusią šaltojo karo metu. Ginkluotė buvo įvairi, nuo mažo šovininio iki tokio paleidimo komplekso, kuriame mes esame dabar. Šis kompleksas yra ne kas kitas, kaip pavojingas ginklas. Čia buvo įgulos kruoščio kambarys. Nuo 1969 čia stovėjo raketos paleidimo stalas, iš viršaus kupolas, kuris turėjo apsaugoti raketas nuo priešų atakos. Tikrąją šachtą mes dar pamatysim ekskursijos pabaigoje. Ir jeigu būsit geri, galimai pasiūlysiu vieną labai įdomų dalyką. Tik viena bėda, neprisimenu, kiek jūsų yra. Ryšio mazgas. Pirmoji ryšio mazgo paskirtis buvo laukti vadinamojo kovinio signalo iš Maskvos. Antroji paskirtis buvo užtikrinti radio ryšį pačiame komplekse, bet iš čia pranešimų neišsiunti jokio, nes manė, kad taip išduoto dislokacijos vietą. Šioje vietoje stovėjo 85 tonų cisterną su oksidatoriu. Jo kiekvienai raketai reikėjo po 20 tonų, jis buvo kaip kuras. Ši patalpa buvo pati pavojingiausia, nes čia buvę garai galėjo nudeginti odą, pažeisti kvėpavimo takus ir plaučius. Čia galėdavo ateiti tik specialistai su dujokaukėm ir specialiais kostiumais. Bet ir jie eidavo čia tik gedimo metu. Thank you.
arkados gylis yra 30 metrų sudaryta iš 6 aukštų. Kiekvienam aukštai pasiekti buvo naudojamas liftas, ten matosi pravėtos durys. O pro šitos balkonus, įsilindus į juos, galite matyti žiedą esantį maždaug vidurėje šaktos. Jis prilaikė raketą. Lietuvos akmenų sostinė tituluojama. Ir kaip aš pasakau, pradedu mūsų sodybos lankytojams, kad Mosėdis prasideda nuo Vaclovo Jundzilo sodybos. Kad šita sodyba yra Mosėdžio širdis. Todėl, kad 1956 metais pats Vaclovas Jundzilas atvyko į Mosėdį dirbti gydytoju. Ir kai jis atvyko tais metais į Mosėdį, Mosėdį jis rado eilinį tuometinį Lietuvos miestelį. Čia nei švaros, nei tvarkos nebuvo. Žmonės ūkiniais reikalais užsiėmė į grožį, į estetiką, į švarą, čia visiškai niekas jokio dėmesio nekreipė. O jis kaip medikas suprato ir suvokė, kad žmonės gydo ne tik medikamentai, ne tik vaistai, bet ir gražiai, švariai sutvarkyta aplinka. Todėl jam labai norėjusi sutvarkyti šitą ligoninės teritoriją. Ir kai jis atvyko į Mosėdį, jis atvyko būtent čia, į šitą vietą, čia buvo ištuštėjusi, nebegyvenama sodyba. Ši čia vat stovėjo tos sodybos gyvenamasis namas, iš kurio buvo nuspręsta steigti ligoninę. Buvo suformuota 14 vietų nedidukė ligoninė. Šitas pastatas buvo to namo ūkinis pastatas ir rintas įsirengė ūkiniam pastate porą kuklių kambariukų. Tai vat jis atvykė šeimos ir pradėjo dirbti ir gyventi. Mokslininkai yra nustatę šitų akmenų kilmę, jie yra visi kilę iš Skandinavijos, iš šiaurės. Ir prieš milijonus metų ledynai slinkdami iš šiaurės, vienu žodžiu, ką pasiėmė su savim, ką atrideno, atvilko, tą ir paliko mūsų žemėse. Ir kadangi tais metais vyko labai intensyvi melioracija, o melioratoriai jau naikindavo viską, kas jiems pasitaikydavo po keliu, tai buvo be išimties ir akmenis. Akmenis pasitaikiusius melioratoriai tiesiog veždavo į skaldyklas, juos sprogdindavo, maldavo ir paversdavo į tokius mažykus akmenukus į skaldą. Tai intas užbėgdamas tokiems įvykiams už akių, kad nesunaikintų to akmenų, jisai paieškas akmenų eidavo, nešina su savim baltų dažų skrinutę ir teptuką. Jos buvo galima įsigyti tik medelynuose, botanikos soduose, reikėjo ieškoti kontaktų, buvo sako laikas dar toks, kad netgi į ligoninės kiemą pasižiūrėti ateidavo raudonų tulpių pasižiūrėti, nes nebuvo matę tokių gėlių. Tai va, ir intas iš tikrųjų labai pasistengė.